Ir su jie apsigyventi, pradėti nuo 4 dienų, nes nu, man nubuvo tokia klaida aš. Na, ten norėjau vienas gyvėt su įrašais dirbti ir čia prašoviau, man reikėjo. Jeigu tau sunku iš karto apsigyvėk, pasakyk, atsivežk visus savo daiktus ir apsigyvenkim 4 dienom. Atšali, duodi vietos ir jinai žodžiu, pasilsi. Tai va, jinai įsidukit, visą jaučiu, įmatus jinai išsišiepusi, nu čia blūras už... Ir aš sakau, tu turi mėgautis gyvenimu. Gal ta kaimynė, kur užkalbinai tu vėliau? Jo, tai... Jo, aišku, nežinau, ką aš veduosiu, nes aš taigi 8, kai tik vedžiau, ir dar su jomis susitikdau daugiau kartų. Iš kiekvieną dieną, kas antrą dieną, su kokią moterį matydavau, visą laiką. Visą laiką matydavau, kad aš ateinu į tos apartamentus. Jo, prie kompų, po to ta Elizabeth. Kartas. Ai, dėl ko tau, nes tai moterį, žinot, amerikietį moteris yra pats didžiausias manipuliacinis padaras šitai planetai. Nei didesnė nėra. Ten taip suvysiu tos vyrus, ten baisu. Nu, ne baisu, bet čia taip yra. Ten jos viską moka dramą sukurti. Aš, pavyzdžiui, stovėjau eilyje, parduotuvėj ir... Ar aš ten esu, ką aš pasakiau, bet ten įsižeidė ir jinai išduok amerikietį moteris. Taigi jinai, kur yra priklausomas našinų tyvų, nes kertasi su moralėjim, su viskuo. Netgi negali akių kontaktų laikyti, aš čia pats ištaisiu, jokios, nu čia.